Klaipėda nuo seno garsėja savo puikiais metikais. Neptūno atstovai net 8 kartus yra tapę LKL snaiperio konkurso nugalėtojais, o šiemet, būtent Uostamiestyje, vasario 17-18 dienomis, SIL karaliaus Mindaugo taurės turnyro metu paaiškės naujasis tritaškių karalius. Antrąjį kartą savo jėgas šiame konkurse išbandys jaunasis Kauno Žalgirio talentas Paulius Valinskas. Dar tikrai nepradėjau, dar laiko nebuvo per daugiausiai, jo nemanau, kad tas pasiruošimas mano atžvilgiu kažkokį labai didelę turi reikšmę. Aišku, galima kažkiek pamėti, daugiau akcentuoti, bet manau, kad kaip ir anksčiau tą patį pasakysiu, kad daugiau lemia čia psichologiniai dalykai. Aišku, yra tas jauduliukas šiek tiek, bet paskui išeini mest, pradedi mesti ir viskas pasimiršta, beveik tas pats, kas prieš varžybas. Reikia turėti vis tiek tokį, kaip sakant, tokį ritmą, kuriuo tu visai kamėti per tą tritaškių konkursą, nes nėra taip, kad turi laiko ten susistatyti kojas ar susikaupti, turi tiesiog ritmą pagauti ir vieną po kito mestos tritaškius, tai manau, kad vienas svarbiausių dalykų tą tokį, kaip sakant, savo rutiną, savo ritmą atrast ir paskui jau pataik arba nepataik. O mokyklos laikais ar ten kieme su draugais persimesdavo tritaškiais? Tai aišku, saika pats pirmas dalykas, be apšilimo iš karto einam persimes trajakais. Gal atsimeni, iš ko loždavo kieme? Tai šokoladukų iš spriktų į kaktą, visai būda. Vardinį kvietimą į turnyrą gavo ir jauniausias BetSafe LKL krepšininkas, tačiau tokių turnyrų patirties jau turintis 16-metis LaMelo Ballas. Like 3 of them in high school. I only had like 14, just shooting. It was just for fun. You've played a couple of matches in Lithuania already, so have you seen any of like good shooters? Every team can shoot. They all can shoot, actually. I'm just gonna go out there and have fun. That's it, man. Pernai snaiperio konkursą laimėjo Šiaulių atstovas Arvidas Čepulis. Šiemet tarp 12 taikliausių Saulės miesto garbę gins naujasis herojus Nikas Zeislavtas. I've been in a few before. I think I shoot it well enough that I should be a contestant, and it's exciting to know that they invited me to be in it. It's different shooting off the rack than in a game. Really, once you get in that rhythm, if you can find a rhythm, those are the guys that typically are going to shoot well and put themselves in a good place to win. From top to bottom, point guard through centers, you've seen guys that can step out and hit threes. There's great shooters in this league. A lot of guys that I would expect it to be in the contest that aren't as well. I'm glad to be part of the 12 that are going to be representing it. I want to win it, not just to prove that I'm the best shooter out there, but to do it for our team and do it for Cholet, do it for the fans. Shooters are competitive in their own right and confident as well when it comes to shooting. Otherwise, I don't know many shooters that aren't competitive and confident when it comes to proving that they can be one of the best. And that's how I am. If I'm just doing a contest in practice or a competition, I want to win every shooting competition or drill. So it's the same thing goes for this contest, you know. If I'm going to be in it, I want to win. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.